Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime birželio mėnesio tarologinę prognozę, bet prieš pradedant labai džiaugiuosi galėdama pasidalinti svarbia žinia. Tai nuo dabar oficialiai pradeda veikti mano paslaugų elektroninė parduotuvė. Kadangi nuolat sulaukdavau jūsų pasiteiravimų dėl asmeninių prognozių, nusprendžiau, kad atėjo metas žengti šį žingsnį. Ir tai bus erdvė, kurioje galėsite įsigyti mano 4 tipų paslaugas. Pirmasis tipas tai yra asmeninės fiksuoto periodo prognozės. Jūs galėsite įsigyti jums asmeniškai padarytas mėnesio prognozes, susiaurintą variantą, glaustą bei išsamų, būtent išsamus bus toks, kokį matysite šiandien. Taipogi jūs galite įsigyti elementariai tiesiog mėnesio patarimą bei plačias pusmečio ir metinės jums asmeniškai padarytas prognozes. Jų stilistika bus tokia pati, kokią matėte 25 metų metinėse prognozėse, apžvelgiami visi mėnesiai, pagrindinės 5 gyvenimo sritis, tų sričių energetika, bei vienas patarimas visiems metams. Apskritai prie visų prognozių jūs matysite paveikslėlį, kuriame bus parodyta būtent, ką jūs gausite už tą kainą, kokia bus paslaugos trukmė, kokios kortos ir ką tos kortos simbolizuos. Tai tikrai nebus taip, kad jūs įsigyjate prognozę ir nežinote, ko laukti, nei kiek kortų, nei ką jos reikš, nei kokia apytikslė bus prognozės trukmė. Tai pas mane viskas bus surašyta tiksliai. Tuomet antroji kategorija tai yra anksčiau laiko matomos YouTube kanalo prognozės. Tiems, kurie planuojasi savo laiką 2-3 mėnesius į priekį ir nori pilnai pasiruošti būtent to mėnesio energetikom, kas jų laukia, sąmoningiau priimti mėnesį, sąmoningiau tą mėnesį praeiti, tai galėsite įsigyti būtent šitas mėnesio prognozes zodiako ženklam 2-3 mėnesius į priekį. Tai reiškia, jeigu dabar yra birželio mėnuo, tai elektroninėje parduotuvėje jūs jau galėsite rasti Liepos ir Rugpjūčio prognozes savo zodiako ženklam. YouTube kanale jos atsiras keletą dienų iki to mėnesio pradžios, o elektroninėje parduotuvėje jūs jas galėsite įsigyti žymiai anksčiau. Ir taipogi prie įrašytų prognozių jūs jau rasite 26 metų ugninio arklio pokyčių prognozę kinų zodiako ženklam ir įprastiems zodiako ženklam. Stilistika yra identiška 25 metų žaliosios medinės gyvatės pokyčių prognozėm. Tai kas nekantraujate sulaukti 26 metų ir jums įdomu, kas jūsų laukia, tai rekomenduoju įsigyti būtent tas 2 prognozes. O mano YouTube kanale jos atsiras pačioje metų pabaigoje. Tuomet trečioji kategorija yra įrašytos paskaitos. Šiuo metu parduotuvėje rasite 2 paskaitas. Pirmoji yra būtent apie retrogradinį Merkurijų. Tie, kas mane seka ilgai, žino, kad retrogradinį Merkurijų mes turime dažnai, 3 kartus per metus dažniausiai. Ir retrogradinis Merkurijus mus veikia bent jau po 1,5 mėnesio kiekvieną kartą. Tai reiškia, iš metų tikrai atsiema didelė dalis laiko, kada nerekomenduojama imtis naujų pradžių, kada viskas slysta iš rankų, kada nerekomenduojama keliauti, kada nerekomenduojama darytis kažkokias tai operacijas. Retrogradinis Merkurijus veikia visus, nuo mažiausio iki didžiausio. Ir jeigu norite, kad jūsų gyvenimas eitų sklandžiau kaip per sviestą, kad nebūtų tokių nesėkmių periodų, tai labai rekomenduoju įsigyti retrogradinio Merkurijaus paskaitą. Tai bus kaip instrukcija, ką kiekvienai amžiaus grupiai reikia daryti, į ką atkreipti dėmesį, nesvarbu, ar jūs esate studentas, ar jūs esate pensininkas, ar jūs esate darbingo amžiaus žmogus, ar jūs dirbate samdomą darbą, ar jūs dirbate šou versle, ar jūs turite savo verslą. Tai bus aptariama kiekviena amžiaus grupė ir paliestos skirtingos profesijos, į ką kiekvienam reiktų sutelkti savo dėmesį. Na ir antrasis paskaitų ciklas, kuriam svarbus yra jūsų tikslus gimimo laikas, tai yra stichijos jūsų asmeninėme horoskope, savęs ir artimųjų charakterio pažinimas, raktas į sėkmę.
Tai būtent šis paskaitų ciklas labai svarbus tiem, kurie nesate atradę savęs, nesugebate savęs realizuoti, nerandate savo stipriųjų pusių, vis dar nesuprantate, kaip kalbėti su savo antrąja puse, su savo vaikais, kad jie jūs išgirstų ir suprastų. Ką turiu mintyje stichijos, tai yra oras, ugnis, vanduo ir žemė. Būtent kiekvienos stichijos turite asmeniškai jūs pagal savo asmeninį horoskopą. Kaip tai lengvai pasižiūrėti, į ką atkreipti dėmesį ir suvokti, kokia linkme, į kokią sritį jums reikėtų eiti, kur jūs pilnai galėtumėt savirealizuotis ir dėl to būtent pajaustumėt pagaliau tą gyvenimo pilnatvę. Kad galėtumėt perprasti savo antrosios pusės ir vaikų charakterį, kad nereiktų ieškoti tinkamo priėjimo, jūs perklausę tas paskaitas suprasite būtent pagal jūsų vyro ir vaikų tipažą, kaip reiktų su jais bendrauti. Net jeigu žinote savo darbuotojų tikslų gimimo laiką, jūs dirbate kažkokioje tai specifinėje srityje, pilnai galite suprasti ir kaip bendrauti su savo darbuotojais ir apskritai ko tikėtis iš savo darbuotojų, o ko iš vis net galima nereikalauti, nes jie niekada to nepadarys. Visi, kurie rašėte man dėl asmeninių konsultacijų, visų pati pagrindinė problema iš tiesų yra savirealizacija, savirealizacijos nebuvimas. Iš to išplaukia visos kitos problemos, tai yra pinigų stygius, tuomet antroji pusė pradeda erzinti, nesugebame rasti to bendro ryšio, kaip bendrauti harmonijoje. Tuomet neturime užtektinai laiko susikoncentruoti į savo vaikus, padėti jiems realizuoti save, kadangi mes patys nerealizavom savęs. Ir tos visos problemos išplaukia iš to, kad žmonės pragyvenę pusę gyvenimo nesupranta, kokios yra stipriosios jų pusės ir vis dar nėra atradę savo mylimo darbo. Tai visi, kurie ieško pilnatvės, kuriems trūksta džiaugsmo kasdienybėje, labai rekomenduoju įsigyti šį paskaitų ciklą. Abu paskaitų ciklai turės atmintinės, tai bus tokia sukoncentruota informacija, kurią galėsite atsispausdinti, turėti visada po ranka. Įrašytos paskaitos visada bus jūsų, jūs galėsite klausyti kiek tik norite. Ir prie retrogradinio Merkurijaus jūs taipogi dar ir gausite 25-26 metų kalendorių būtent su retrogradinio Merkurijaus datomis, kada yra oficialus retrogradinio Merkurijaus laikotarpis. Ir šalia bus mano rekomenduojamos datos, kada reiktų ilgiau susilaikyti nuo tų naujų pradžių. Na ir paskutinioji mano paslaugų kategorija tai yra asmeninės prognozės būtent jums aktualiais klausimais. Galbūt jūs nenorite mėnesio prognozės, pusmečio, metų, jūs tiesiog turite savo gyvenimo problemą, klystkelį, kuriame jūs nesugebate rasti išeities, tinkamo sprendimo ir jūs norite su manim tai išsiaiškinti. Tai tuomet jums reikia rinktis būtent paskutinę kategoriją, tai yra asmeninė konsultacija jums aktualių klausimų. Jūs gausite nuo 1,5 valandos iki 2 valandų įrašytą prognozę, būtent jūsų temai, ir visas mūsų bendravimas vyks elektroniniais laiškais arba esant poreikiui telefoniniu skambučiu, kad papasakotumėt visą situaciją, kas jūs neramina, kokios yra galimybės ir kame yra problema. Ir noriu pabrėžti, kad visos asmeninės konsultacijos, kurias jūs galėsite įsigyti, vyks be jūsų tiesioginio dalyvavimo. Fiksuoto periodo prognozė man tik tai reikės jūsų gimimo datos, mėnesis, diena ir metai. Asmeniniam konsultacijom jums aktualių klausimų man reikėtų kuo tikslesnės jūsų datos. Valandos, minutės, miestas, jeigu nebus, tai tiek to, bet kuo tikslesnė data bus, tuo daugiau astrologinių detalių aš jums galėsiu pridėti būtent prie jūsų tarologinės prognozės. Tai visos prognozės bus įrašytos be jūsų dalyvavimo, sužinojus jūsų asmeninę problemą. Jos bus įrašytos, atsiųstos jums elektroniniu paštu. Jūs galėsite jas klausyti kiek tik tais norite. Jeigu kažką pamiršite, visada galėsite perklausyti iš naujo.
Tokiu būdu galėsite atlikti gerą savirefleksiją, išanalizuoti save, savo pojūčius. Ir kodėl būtent neturėsime mes tiesioginių konsultacijų akis į akį, nes pirkdami valandą laiko tiesioginę konsultaciją jūs realiai gaunate 30 minučių turinio, kadangi kitą 30 minučių laiko dalį jūs tiesiog reaguojate tarologui į iškritusias kortas. Tai jūs gaunate per valandą laiko gana mažą kiekį informacijos, kurį labai greitai pamirštate, galbūt netaip interpretuojate tarologo žodžius ir labai greitai po konsultacijos jos reikšmė dingsta, ta prognozė tampa visiškai nebeaktuali, pinigai išmesti į balą. Tai šiuo atveju, jeigu jūs perkate valandos trukmės prognozę, tai reiškia visą valandą jūs gausite gryno mano kalbėjimo. Aš ištrinu visas ilgas pauzes iš savo prognozių, jos yra svarbios man, mąstant, kaip jum teisingai perteikti tą informaciją, kurią kortos rodo, bet tos pauzės yra visiškai neaktualios jum, dėl to prognozių metu pauzių nebus. Ilgo kortų maišymo taipogi nebus, jisai visada bus pagreitintas taip, kaip ir matote šiuose YouTube prognozėse. Tai per 1 valandą, ar per tą pusvalandį, kurį jūs užsisakysite, ar per tą 1,5–2 valandas, kurias jūs gausite, tai jūs gausite labai didelį kiekį informacijos ir jūsų darbas po to bus atlikti gilią analizę, savirefleksiją, klausyti susikaupus ir bandyti atrasti išėjimą ir sprendimą būtent iš savo tos situacijos. Taro kortų analizė būtent asmeninėse prognozėse bus tokio pačio principo kaip ir YouTube prognozėse. Pasakysiu pagrindinės raktinės kortų reikšmės, o po to duosiu daug pavyzdžių iš gyvenimo, kaip praktiškai realybėje tos kortos gali išsipildyti jums. Tai kaip jau supratote, parduotuvėje rasite plataus spektro paslaugų variantus, galėsite išsirinkti pagal savo esamą situaciją, problemą, savijautą ir pagal savo finansinės galimybes. Prieš įsigijant paslaugas vis tiek rekomenduoju pasiskaityti visą tekstą, kuris yra mano elektroninėje parduotuvėje, kad geriau susipažintumėt su manimi. Ten rasite daug informacijos, kuo mano tarologinės prognozės skirsis nuo įprastų kontaktinių tarologinių prognozių, bei yra skiltis dažniausiai užduodami klausimai, tai pasiskaitykite ir ten galbūt jūs rasite atsakymą į savo klausimą. Na, o jeigu jums vis tiek trūks kažkokios informacijos, tai galite drąsiai rašyti man klausimą elektroniniu paštu, jie bus atsakyti. Na ir ką noriu pabrėžti, kad asmeninės konsultacijos, kurias jūs užsisakysite, jūs gausite 10 kalendorinių dienų bėgyje, būtent asmeninės, kurios skirtos tik tai jum. O visos įrašytos prognozės tai yra ugninio arklio pokyčių prognozės, ar mėnesio prognozės jūsų zodiako ženklui, ar įrašytos paskaitos stichijų ar retrogradinio Merkurijaus, tai kadangi jos jau visos yra įrašytos ir paruoštos, tai po apmokėjimo jums iškart į elektroninį paštą įkris laiškas, kuriame jūs rasite nuorodą, kurią paspaudę jūs rasite būtent tą prognozę ir galėsite ją žiūrėti tiek kartų, kiek norėsite. Peržiūrų kiekis neribojamas. Kada tik norite, kada jums patogu, tada galėsite ir žiūrėti. Tai labai kviečiu apsilankyti ir pasižvalgyti paulinaoti.com. Na ir kaip visada, mano didžiulis dėkingumas keliauja jums. Mūsų jau daugiau nei 6,000. Jūsų paspausti patinka mygtukai, komentarai, pasidalinimai su artimaisiais. Visa tai padeda šiam kanalui augti ir mano vienas iš tikslų parodyti, kad taro kortos gali būti puikus įrankis savęs pažinimui. Tarologinės konsultacijos prognozės neturi sieti su juoda magija, su kažkokiais tai apžavais, kerais burtais ir su tarologais, pas kuriuos atėjus žmonės girdi, kad artimas draugas juos prakeikia ar kada mirs artimasis. Tai neturėtų būti tokių tarologinių prognozių, jums nieko gero, jokios naudos
tokios prognozės neatneša. Ir aš labai norėčiau, kad žmonės taptų sąmoningesni, kad tiek klientai atidžiau rinktųsi tarologus, tiek patys tarologai atkreiptų dėmesį į savo darbo etiką ir kokią naudą būtent tokia informacija gali duoti žmonėms. Mano tikslas yra, kad kiekvieną mėnesį jūs priimtumėt sąmoningus sprendimus, kurie jūs gali atvesti sėkmingesnio gyvenimo scenarijaus link. Kad jūs kokybiškiau skanuotumėte aplinką, suprastumėte, kas aplink jūs vyksta ir priimtumėte pačius geriausius sprendimus. Tarologija turi būti savęs pažinimo įrankis, o ne savęs liūdinimo ir kitų žmonių prakeikimo įrankis. Na, o tie, kas žiūrite mane pirmą kartą, tai rekomenduoju užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Bendruomenės, kuris stengiasi realizuoti save, pažinti save geriau ir transformuoti savo gyvenimą į gerąją pusę. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms birželio 1 savaitę. Mėnulio žinutė svarstyklėms apie jų birželio mėnesį. Bei viena žinutė svarstyklėms apie jų birželio mėnesį. Svarstyklės mėnesis jūsų bus pilnas visko, ypatingai sėkminga turėtų būti 3 savaitė ir gana svarbi. Sudėtingiausia, sakyčiau, gal pati pradžia mėnesio, po to turėtų būti tik vis geriau ir geriau. Tai pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės, jums iškrenta lazdų devynetas. Lazdų devynetas gali rodyti užduotis, kur jau labai sunku jums yra jas pabaigti. Arba emociškai sunku, arba fiziškai, kai jūs jau esate pervargę, arba užduotis yra, ne jūsų mylimiausios. Ir jūs žinote, kad reikia pabaigti, bet taip nesinori, taip mintis kažkur kitur keliauja, dėmesys vis kitur keliauja, vis nesinori to dalyko užduoties pabaigti. Ir lazdų devynetas visada sako, nemeskite kelio dėl takelio. Pabaikite iki galo ir tada pajausite, kad, palengvėjimą tokį, kad pagaliau aš pabaigiau ir didžiuojuosi savimi, kad pabaigiau tokį nemalonų darbą. Ta lazda vyruko rankoje yra ta atrama, kuri padės pabaigti tą etapą arba tą užduotį. Ir ta lazda simbolizuoja arba jūsų praeities patirtis, kompetencijas, išmintį, ryžtą ir tai jums padės praeiti tą etapą, arba tai bus artimųjų parama ir su ta parama jums pavyks praeiti tą užduotį. Ir taipogi lazdų devynetas su ta lazda brėžia ribas. Tai gali būti tiek kitų valstybių sienos, tiek asmeninės ribos. Gali būti, pavyzdžiui, kad kas nors norės per daug kištis į jūsų gyvenimą ir jūsų ta lazda nubrėšite ant žemės ribą, kad šitos ribos tau negalima peržengti. Jūs neturite teisės klausti apie mano asmeninį gyvenimą, domėtis ar sakyti savo nuomonę, kurios niekas neklausia. Taip gali būti ir tokios situacijos, bet pagal kitas porą kortų tai greičiausiai tiesiog jūs jau būsite pavargę, išsekę, ta užduotis gali jūs erzinti. Bet tuomet ateina kardų 10. Kardų 10 yra etapo pabaiga. Taip, 9 ir 10 yra jau tos kulminacijos, kažkas tai pasibaigia. Taip. Tai kardų 10 gali rodyti būtent, kad pagaliau jūs pabaigsite tą užduotį, kad ir kaip jums būtų jinai nemaloni, bet jūs su ją susitvarkysite, kadangi dažniausiai yra atvaizduojamas subadytas lavonas, o kaip sakau, lavono jau neprikelsi, tai reiškia, etapas pilnai pasibaigia. Bet taipogi kardai ir būtent toksai subadymas gali reprezentuoti pablogėjusią sveikatą,
galbūt dėl pablogėjusios sveikatos, pavyzdžiui, peršalimas koks nors, dėl to jums yra labai sunku tą užduotį pabaigti, nes jums elementariai tų fizinių jėgų trūksta, taip, o galbūt ta užduotis tiesiog, pareikalavo tiek jūsų jėgų, jūs tiek stresavot, kad dėl to streso ir peršalot, pavyzdžiui, nes imunitetas susilpnėjo. Taipogi kardų 10 gali reprezentuoti visokias operacijas, viskas, kas susijęs su adatom, skalpeliu, taip, ten, kur metalas keliauja į kūną, bet taipogi šita korta gali, pavyzdžiui, reprezentuoti ir sugedusi automobilį, taip. Ir, pavyzdžiui, automobilis sugenda ir jūs jau taip susinervavę, kad ne pirmą kartą tas automobilis sugenda, taip. Ta kardų 10 gali kažkam reprezentuoti tiesiog tam tikro etapo pabaigą. Padarėt užduotį, galite atsikvėpti. Parašę diplominį darbą, galite atsikvėpti. Išmokėt kolegą pagaliau galutinai savo užduočių, galite atsikvėpti. Pabaigėt statyti namą, galite atsikvėpti. Pabaigėt bute klijuoti tapetus, galite atsikvėpti. Įvairiausios situacijos, kur jas padarius jūs jaučiate, kad pagaliau dabar galiu užsimti kažkokiamis kitomis veiklomis, taip. Tai kažkam kažkas tai globalesnio bus, o kažkam elementariai gali būti arba susilpnėjusi sveikata, arba sugedęs automobilis, arba kažkas tai kitas sugenda, dėl ko jum nervai pakrinka ir jau tiesiog atrodo, kiek galima, kiek aš dar turėsiu skirti laiko, energijos, jėgų būtent šitai užduočiai, taip. Kažkokia tokia savaitė ir šalia dar jums iškrenta kardų dvejetas. Kardų dvejetas, tie 2 kardai yra 2 pasirinkimai ir merginos akys užrištos, jį nemato, kuris yra teisingas pasirinkimas. Yra tas mėtymasis tarp 2 variantų, kurį rinktis, plus tai yra naktinė korta, mes matome mėnulį, tai vėlgi naktis situacijai aiškumo neprideda, taip. Ir gali būti kažkas, kur jūs būsite pasimetę, pavyzdžiui, n-tąjį kartą sugenda automobilis, niekas neranda aiškios priežasties. Ir jūs galvojat, tai kur man, į kokį servisą tą automobilį vežti. Arba, pavyzdžiui, vėlgi tie patys galvos skausmai jau 10 kartą ir jūs galvojate, pas kokį specialistą man dabar eiti, taip. Arba gali būti, kad jūs žinote, kad artėja jau pabaiga tam tikro etapo, tai pavyzdžiui, diplominis parašytas, jūs baigėte universitetą ir tuo pačiu ateina tokia baimė, kad gerai, šitą užduotį, šitą gyvenimo etapą tai aš tai baigsiu, bet o kas laukia toliau, ką man reikia daryti toliau, nėra tokios aiškios krypties, taip. Tai tokia pirmoji savaitė, kažkas bus susiję su pasirinkimais, apskritai baime pasirinkti neteisingai, su kažkokiom tai pabaigom ar kažkokiais tai sužeidimais, gali būti tiek elektronikos, tiek automobilių, tiek sveikatos kažkokie tai sužeidimai, taip. Ir būtent tuomet lazdų 9, kuris rodo, kad jau įgryso tam tikra veikla, jau jūs ant tokios ribos, kur jūs norite viską mesti ir pabėgti į negyvenamą salą ir tegul kiti tvarkosi kaip jie nori, taip tokia būsena. Bet jūs viską sėkmingai pabaigsite, tiesiog reikia kažkaip tais, iškentėti tą pirmąją savaitę ir pasistengti per daug nestresuoti, kad nepablogėtų jūsų sveikata, taip, ir atsargiau apskritai su visokiais aštriais įrankiais, jeigu dirbate, taip, būkite atsargesni ir sąmoningesni. Tai pirma savaitė toks gali būti nervų kamuoliukas pas jūs, tuomet antrąją savaitę jums iškrenta taurių 10, o taurių 10 yra aukščiausio lygio harmonija, džiaugsmas, pilnatvė. Dažniausiai šitą kortą reprezentuoja šeimą, malonius įvykius susijusius su šeima, su antraja pusė, arba tiesiog gyvenimą čia ir dabar, kažkokias šventės, gali būti ir giminių susibūrimai visokie. Taip, matome, kad vaikai šoka, tėvai šoka, visi patenkinti, visi laimingi. Ir taipogi mes matome monetų trejetą. Monetų trejetas yra vėlgi ne vieno žmogaus korta, tai yra bent jau 3 žmonių korta, grupės korta. Tai ji reprezentuoja
grupė žmonių, kurie turi vieną tikslą ir dirba jo link. Kažkam tai gali būti kažkoksai tai šeimyninis projektas, šeimyninis verslas, kai visi kartu bando sukurti tą stiprų šeimyninį finansinį fundamentą. Kažkam tai gali būti grupinis projektas universitete, kažkam tai grupinis darbas su kolegomis, taip, darbo vietoje, siekimas bendro rezultato darbe, taip. Tai netgi yra pameistrystės korta, kai mokomasi per praktiką, rankomis, taip, ne per teoriją, o per praktiką. Gali būti galbūt net susitiksite su savo šeima pagal taurių 10, o pagal monetų trejetą. Pavyzdžiui, pasikvies jūs senelis arba tėtis ir sakys, ateik parodysiu, kaip daryti tokį ir tokį darbą ir jūs kartu rankomis darysite kažkokią tai malonę veiklą, taip ir kartu bendrausite. Na ir šalia jums dar iškrenta taurių 8, taurių 8 gali rodyti keliones. Tai vėlgi pas jūs tokie raktiniai žodžiai kelionės, laikas su šeima, mylimais artimais žmonėmis, didžiulė pilnatvė širdyje. Ir tas grupinis darbas, bandymas sukurti kažką tais finansinio stabilaus kartu arba pameistrystė darbas rankomis. Tai tokia pas jūs labai įdomi savaitės energetika ir taipogi taurių 8 rodo ne tik keliones, bet ir palikimą, kad jūs kažką tais paliekate, bet paliekate ne dėl to, kad ta situacija būtų labai negatyvi ar toksiška, o tiesiog jūs jaučiate, kad visko išmokote toje vietoje ir pasiekėte savo aukščiausią tikslą ir jūs nebeturite ko daugiau iš ten pasimokyti, pasisemti ir jūs nusprendžiate, pavyzdžiui, kad keičiate darbą, paliekate tam tikrus draugus, taip nutrunka ryšiai natūraliai. Kažkokie tai žmonės, su kuriais daug bendravote, tiesiog galite nuspręsti, kad jums yra nepakeliui. Galbūt jūs persikraustysite su šeima, pavyzdžiui, į kitą šalį dėl finansinės gerovės. Taip, visos 3 kortos kartu, taip galima perskaityti. Gali būti ir, kad pavyzdžiui, jūs keliaujate į kitą šalį, ten, kur gyvena jūsų vaikai, ar ten, kur gyvena jūsų tėvai, taip susitikti su jais. O galbūt jie atvažiuoja jūs aplankyti, o galbūt jūs paliksite kažką, prie ko esate pripratę, dėl to, kad jūsų fokusas dabar eina į finansinį fundamentą, kad jūs norite sukurti finansinį fundamentą ir jūs einate į naują pradžią, tos paieškos naujos pradžios, kur link tiksliai jums reikėtų eiti. Ir tos paieškos, tas naujas etapas jums gali atnešti tą didžiulę pilnatvę ir džiaugsmą, kad gyvenimas nestovi vietoje, kad jūs dar turite ką pamatyti ir atrasti, taip. Tai pirmoji savaitė su antrąja savaitė visiškai skirtingos energetikos ir trečiąją savaitę išvis dar stipresnė džiaugsmo energetika ir transformacijų. Jums iškrenta 2 didieji arkanai. Tai yra Saulė ir mirties didysis arkanas, turime Saulę ir mirties kortą. Tai mirties korta nerodo mirties, jinai rodo transformacijas, atgimimą, kažkokius tai išorinius pokyčius. Ir tie pokyčiai, jūs džiaugsitės tais pokyčiais, kadangi jums iškrito Saulė. O Saulė bene pati pozityviausia korta, kuri beveik neturi negatyvių reikšmių taro kaladėje. Saulė rodo padidėjusi matomumą, kadangi Saulė matomas dangaus kūnas. Saulė asocijuojasi su pozityvumu, su gausa, gera finansinė situacija, šarmu, puikia išvaizda, kuri traukia akį. Gyvenimo džiaugsmas, pilnatvė, Saulė ir elementariai gali rodyti daugiau laiko praleisto Saulėje, kad jūs turite tą galimybę pasimėgauti taip atšilusiu oru. Toks jausmas, kad jūs džiaugsitės, taipogi Saulė gali rodyti ir vaikus, taip. Tie pokyčiai, transformacijos gali būti susijusios su jūsų vaikais arba būtent tas pokytis, kuris įvyks, tai ir bus naujiena apie nėštumą, taip, kuri pakeičia jūsų gyvenimą. Na ir dar viduryje jums iškrenta monetų 9. Monetų 9 aukšti finansai,
puikiai finansinė padėtis, galimybė investuoti į savo išvaizdą, palepinti save, tai yra geras statusas visuomenėje, jūs turite gerą statusą, galbūt, pavyzdžiui, paaukština jūs pareigose, dėl to statusas kyla, galbūt jūs sužinote, kad jūs tapsite mama ar jūs tapsite močiute, taip. Visi šitie dalykai, sakykime, kelia mūsų statusą. Galbūt jūs įsigysite kažkokį tai prabangų automobilį, drabužius prabangių prekės ženklų, taip, kažkokius tai aksesuarus. Viskas, kas susijęs su aukštu statusu, net ir savas verslas, monetų devynetas puikiai korta tiem, kurie turi savą verslą ir panašu, kad turėsite galimybę ir gerai uždirbti, turėti tą finansinį stiprų pagrindą ir tuo pačiu praleisti laiką gamtoje, atsipalaiduoti, nueiti kažkokias grožio procedūras, palepinti save, taip. Ta korta, tas monetų devynetas, kaip sakau, kad jūs galite palepinti save ir nepergyventi, kad jums neužteks pinigų duonai nusipirkti. Kai galite save palepinti be graužaties jausmo. Tai tokia pas jūs trečioji savaitė, tie pokyčiai gali būti susiję su pinigais, taip, galbūt paaukština jūs, pakelia atlyginimą, jeigu turit savo verslą, puikios pajamos atkeliauja, taip. Kažkas tai labai labai pozityvaus, kažkokie tais pokyčiai bus į gerą pas jūs trečiąją savaitę. Ir paskutinioji savaitė pas jūs prasideda su lazdų šešetu. Lazdų šešetas yra triumfo nugalėtojų korta. Kai jūs kažko tais pasiekėte, savo tikslą, kažkokį tai prizą laimite, kai jūs įvertina taip, pavyzdžiui, išskiria iš kitų kolegų būrio, kad jūs esate tas pavyzdinis darbuotojas, kad jūs esate tas pavyzdinis studentas su aukščiausiais pažymiais. Jūs jaučiate, kad pasiekėte savo tikslo ir taipogi šitas žmogus turi sekėjų, paskui jį žmonės seka, jį stato į autoriteto poziciją, žmonės į jį lygiuojasi, nori būti kaip jisai. Šitas žmogus puikiai gali dalintis savo patirtimis, skaityti kažkokias tai paskaitas, daryti kažką tai socialinėje erdvėje, tai pasakoti apie savo patirtį, gyvenimą, duoti kažkokius patarimus, žmonės į jį atkreipia dėmesį. Ir taipogi jums iškrenta taurių septynetas. Tai taurių septynetas yra tokia svajoklių korta, iliuzijų korta arba didelio kiekių pasirinkimo korta. Ir ką tai reiškia? Gali būti, kad po to laimėjimo jūs būsite taip išgirti, kad jums tiesiog apsvaigs galva. Taip jūs galvosite, kad tai reiškia, aš toks nuostabus darbuotojas, tai mane išgraibstys bet kur, aš galiu imtis bet kokio darbo. Ta prasme, atkreipkite dėmesį, sąmoningiau žiūrėkite į savo savivertę, į savo ego, taip. Savivertę reikia turėti, bet nesužvaigždėkite nuo tų pagirų, kurias galite gauti paskutinėje savaitę. Ir taipogi po laimėjimo taip, jūs galite gauti daug pasiūlymų. Tas taurių septynetas, taip, jisai jums gali rodyti, kad atkeliauja pas jūs daug pasiūlymų, kurių iki to laiko neturėjote. Taip, pavyzdžiui, galbūt jūs esate pastebėti labiau socialinėje erdvėje ir tiek vienas žmogus siūlo pas jūs reklamuotis, tiek kitas, taip. Ir jums gali atrodyti, kad visi pasiūlymai yra nuostabus, visi jums yra tinkami, bet pagal šią kortą taip nėra. Vis dėlto šita korta yra iliuzijų korta. Iš tiesų jums tinkantis pasiūlymai maksimum yra 1 arba 2, bet kad išsirinkti teisingai, jums reikia labiau įsigilinti į savo vertybės, aiškiai būtent sustruktūruoti, kokios vertybės jums yra pačios svarbiausios, ko jūs norite iš savo gyvenimo ir pasirinkti maksimum 1 arba 2 variantus, taip, nedaugiau. Ir labai blaiviai į kiekvieną variantą žiūrėti. Jeigu kažkas ateis su pasiūlymais, taip, ar darbo pasiūlymai, ar kažkokie tais projektai,
Ar tai yra būtent pasiūlymai, kurį būstą jums nusipirkti, taip, nes išgalite nusipirkti, ar automobilį. Tai žinokit, nebus taip, kad 7 automobiliai, 7 skirtingos markės, visi techniniai duomenys yra absoliučiai skirtingi ir visi automobiliai jums tinkami. Ne, greičiausiai tai nėra tiesa, taip, galbūt jums elektrinis puikiausias variantas, galbūt jums reikia likti prie dizelino, taip, galbūt reikia prie mechaninės pavarų dėžės likti, galbūt prie automatinės, ta prasme, vis tiek pagal jūsų vertybės nėra taip, kad visi automobiliai tiktų taip pagal jūsų reikalavimus. Tai neapsigaukite paskutinėje savaitę, kad jūsų galva nuo to laimėjimo per daug neapsvaigtų, kad jūs vis tiek dar galėtumėt viską logiškai išanalizuoti ir pasirinkti tinkamiausią sprendimą, taip? Taipogi pagal taurių 7 gali būti, kad jūs net nebandysite pasirinkti, o jūs brisite iškart į visus pasiūlymus, taip, ir čia sakau taip, ir čia sakau taip, ir čia sakau taip. Tai korta sako vis dėlto taip geriau nesielgti, kadangi jūs niekur neįdėsite savęs 100% ir rezultato atgal gero jūs negausite. Taip, jeigu čia 5% įdėjau, čia 20, čia 15, čia 10, galiausiai niekur gero rezultato nebus. Tai jums labai svarbu sąmoningai žiūrėti į situacijas paskutinę savaitę, analizuoti per loginę perspektyvą, per daug neišaukštinti savo ego, taip, atidžiau stebėti, kas vyksta su jūsų ego, bet taipogi žinoma ir skirti laiko pasidžiaugti savimi, kad turite kažkokį laimėjimą, taip, kuris tikrai vertas šventimo ir pasidžiaugimo. Na ir šalia jums iškrenta lazdų karalius. Lazdų karalius gali būti ugnies stichijos vyrukas, tai yra šaulys, avinas arba liūtas, ir jisai gali būti įsipynęs kažkaip į šitą situaciją. Galbūt jisai bus tas žmogus, kuris padės jums pasiekti to nugalėtojo prizo, galbūt jisai bus jūsų darbdavys, kuris kaip tik jums pasakys gražius žodžius ir dėl to jūsų savivertė taip išauks, o galbūt jisai bus tas žmogus, kuris tiesiog prižadės to, ko negali išpildyti, taip, tos 7 taurės gali keliauti būtent iš šito žmogaus, taip, jis jums gali prižadėti nuostabias kažkokias perspektyvas, aukštą atlyginimą, ar nuostabius romantinius santykius, o po to pasirodys, kad visa tai, ką jisai žadėjo, yra tik iliuzijos, taip, tai atidžiai stebėkite, ką jums kas paskutinėje savaitę sako, siūlo, taip, kokie pasiūlymai iki jūsų atkeliauja. Na ir jūsų mėnulio žinutė, kai nebijai savo unikalumo buvimo savimi klaidų, sukuri saugią aplinką, kurioje ir esantis šalia gali būti savimi. Tai turite drąsiai rodyti visiems savo unikalumą, patys nebijoti išsiskirti iš minios, nebūti pilkomis pelėmis, taip. Vis dėlto tie, kurie pasitikė savimi, jie spinduliuoja šiek tiek kitokią energetiką, kuri ir pritraukia kitus žmonės, taip, ir tokiu būdu prisitraukia sėkmė. Tai nebijokite klysti, nebijokite būti savimi ir su atvira širdimi priimkite tuos džiaugsmus, tą gausą, kuri pas jūs gali ateiti būtent tą 3 savaitę, taip. Priimkite juos ir nebandykite, sakykime, mąstyti, kad oi, tai gal čia dabar kažką man gyvenimas duos, po to greitai kažką ir atims, čia negali būti pas mane taip gerai, gal aš to nenusipelniau, tai nemąstykite tokių dalykų. Taip, jeigu matote, kad gyvenimas taip pasisuko ir iš kažkur atkeliauja pinigai, dovanos, galimybė pasirūpinti savimi, palepinti save, tai tiesiog priimkite tai ir supraskite, kad reiškia, jūs esate to verti. Na ir jūsų mėnesio patarimui jums iškrito didysis arkanas žvaigždė. Žvaigždė yra svajonių korta, kai mes kūrėme svajones, siekiame svajonių, tikime, kad anksčiau ar vėliau tos svajonės būtinai išsipildys. Žvaigždė yra ir matomumo korta, kai mes galime būti pastebėti,
Ši korta gali rodyti, kad sutiksite birželio mėnesį kažkokį tai įžymų žmogų, galbūt nueisite į to įžymaus žmogaus pasirodymą. Na, bet dažniausiai šita korta rodo, kad drąsiai svajokite ir eikite savo svajonių link ir tikėkite, kad tos svajonės išsipildys, nes jos jau yra arti išsipildymo ribos, taip? Tiesiog eikite tų svajonių link ir pamatysite, kad gyvenimas vis dėlto jums duoda tokį šansą savo svajones paversti realybę. Tai svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės birželio mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozes su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o aš kviečiu apsilankyti, pasižvalgyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.